Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija. Pirmadienio kovo 28 dienos Jurbarko žiniose matysite. Registrų centras sukūrė specialią aplikaciją adreso tikslumui patikrinti. Siekiant sustiprinti valstybės gynybą, Seimas pritarė ginklų ir šaudmenų kontrolės bei Lietuvos Šaulių sąjungos įstatymų pakeitimams. Jurbarko Kristijono Donelaičio Evangelikų Liuteronų bažnyčioje paramos Ukrainai koncertu atidarytas antrasis tarptautinis sakralinis muzikos festivalis Jubilatė. Reguliarų jį sezoną Jurbarko kariai baigė savo namų arenoje nepralaimėję nei vienų varžybų. Registrų centras sukūrė specialią aplikaciją adreso tikslumui patikrinti. Skaitmeninių technologijų pasaulyje tiksli, aktuali ir savalaikį informacija yra būtina sąlyga, kai kalbama ne tik apie gyvybiškai svarbių paslaugų teikimą, bet ir paprastų kasdieninių veiksmų atlikimą. Net naujinti tikslus duomenys gali apsunkinti juos naudojančių institucijų ar įmonių darbą, o taip pat ir gyventojų galimybės gauti įvairiausias paslaugas. Siekiant užtikrinti tikslių ir aktualių duomenų naudojimąsi, Vidaus reikalų ministerija kartu su registrų centru ir šalies savivaldybėmis inicijavo projektą, kurio metu kiekvienas gyventojas gali patikslinti savo deklaruotos gyvenamosios vietos adreso tikslumą, o šiam adresui esant netiksliam paskatinti gyventojus patikslinti duomenis apie save. Duomenys apie asmenų deklaruotus gyvenamos vietos adresus yra kaupiami registrų centro tvarkomame gyventojų registre, iš kurio duomenys apie gyventojus gali būti teikiami įvairioms valstybėms ir savivaldybių įstaigoms, ūkio objektams, kurių kasdieniniai veiklai yra būtini gyventojų registre esantys duomenys. Skaičiuojama, jog šiuo metu savo gyvenamąją vietą netikslių adresų yra deklaravę apie 170 tūkstančių gyventojų. Pagrindinius nacionalinės reikšmės registrus ir informacinės sistemas, kuriuose kaupiami teisės aktų nustatyti fizinių ir juridinių asmenų duomenys, tvarkantis registrų centras kasdien susiduria su iššūkiu užtikrinti teisingų ir aktualių duomenų perdavimą kitoms šalies institucijoms, kurioms ši informacija yra būtina kasdienių funkcijų vykdymui ar paslaugų teikimui. Šis iššūkis turėti tvarkingus ir tikslius duomenis neretai tampa sudėtingai gyvendinamas, kadangi daugelio atvejų už informacijos tikslumą ir savalaikį atnaujimą yra atsakingi patys duomenų subjektai, gyventojai ar juridiniai asmenys. Registrų centras reguliariai atlieka vadinamą registrų ir informacinių sistemų higieną, peržiūri ir tikrina sistemose esančius duomenis bei siekia identifikuoti netikslumus. Tuomet imamasi veiksmų tiesiogiai komunikuoti su tais subjektais, kurių duomenys yra netikslus. Vis dėlto ne visais atvejais tai pavyksta padaryti, o vienas iš naujausių pavyzdžių – netikslus deklaruotos gyvenamosios vietos adresai. Registrų centro duomenimis jau kurį laiką bandoma spręsti netikslų gyventų deklaruotos vietos adresų problemą, bendradarbiaujant tiesiogiai su deklaravimo įstaigomis, savivaldybėmis ir seniūnijomis, kurios yra pagrindiniai duomenų apie asmenų deklaruotą gyvenamąją vietą teikėjai. Gyventojų registrui taip pat su kitomis valstybėmis ir savivaldybių institucijomis ir įstaigomis, kurių veiklai gyventojų registre esant informacija apie asmenų deklaruotas gyvenamosios vietas yra gyvybiškai svarbi. Deklaruotas gyvenamosios vietos adresas gali būti netikslus dėl keleto priežasčių. Pavyzdžiui, pastatų ar patalpų numeriai yra suteikti pirmą kartą, nekilnojimo turto objektų adresas nėra registruotas adresų registre ar nekilnojimo turto registre nesutvarkyti paveldėjimo dokumentai. Esant netiksliam deklaruotos gyvenamos vietos adresui, gyventojų gali nepasiekti laiškai, siuntos ir kita svarbi informacija bei dokumentai. Šiuos duomenis naudojančios pagalbos tarnybos gali užtrukti, ieškodamos nelaimės vietos, taip pat gyventojų gali nepasiekti kitų institucijų, pavyzdžiui, teismų, antstolių ar policijos siunčiami pranešimai ir dokumentai.
Prievolė deklaruoti savo gyvenamą vietą turi ir patys gyventojai. Pavyzdžiui, jeigu asmuo yra deklaravęs savo gyvenamą vietą netiksliu adresu, buvo nurodytas tik kaimas ar adresų registre neegzistuojantis adresas, pasikeitus šiam adresui, adresų registre, pavyzdžiui, kaime esančiai gatvėje suteikus pavadinimą, anksčiau asmens deklaruotas gyvenamosios vietos adresas lieka nepakitęs. Norint išvengti galimų nesusipratimų ir nepatogumų, gyventojai turėtų pirmiausiai pasitikslinti, ar jų deklaruotas gyvenamosios vietos adresas yra tikslus, o esant netiksliam adresui kreiptis į seniūniją ar tai padaryti internetu. Registrų centras tam sukūrė naują aplikaciją, kuri leidžia asmeniui pagal asmens pavardę ir asmens kodą pasitikrinti, ar jo deklaruotas gyvenamosios vietos adresas yra tikslus. Tikrinimo aplikacija pasiekiama adresu www.registrucentras.lt/tikrinti-adresą. Sužinoti, kokiu adresu asmuo yra deklaravęs savo gyvenamą vietą, galima atvykus į seniūniją ar prisijungus prie registrų centro savitarnos internetinio puslapio. Daugiau informacijos apie gyvenamosios vietos deklaravimą galima rasti atskirų savivaldybių interneto svetainėse, kuriuose jau netrukus turėtų atsirasti ir nuorodos į minėtą tikrinimo aplikaciją. Dažniausiai su gyvenamosios vietos deklaravimus susijusius klausimus ir atsakymus taip pat galima rasti registrų centro parengtoje atmintinėje. Deklaruoti savo gyvenamą vietą ar patikslinti duomenis galima atvykus į deklaravimo įstaigą, seniūniją ar savivaldybę, o taip pat ir internetu prisijungus per elektroninių valdžios vartų portalo arba registrų centro savitarnos puslapius. Siekiant sustiprinti valstybės gynybą, Lietuvos Respublikos Seimas kovo 17 dieną pritarė ginklų ir šaudmenų kontrolės bei Lietuvos Šaulių sąjungos įstatymų pakeitimams. Jais bus suteikta teisė profesinės karo tarnybos kariams, kariams savanoriams ir šauliams patiems įsigyti ir savo namuose laikyti automatinius šautuvus, kurie yra priskiriami A kategorijai. Iki šiol šauliai ir kariai savanoriai gali įsigyti ir namie laikyti pusiau automatinius A kategorijos ginklus. Įstatymo pakeitimai numato, kad leidimas laikyti A kategorijos automatinį ginklą galios 2 metus. Bus nustatyti ir specialūs ginklų laikymo namuose reikalavimai. Su įsigytais automatiniais ginklais šauliai, privalomosios karo tarnybos kariai ir kariai savanoriai galės dalyvauti pratybose. A kategorijos ginklus bei jų šaudmenis galės įsigyti ir turėti ne jaunesni kaip 18 metų asmenys, nustatyta tvarka išlaikė egzaminą ir gavė leidimą laikyti ir nešioti ginklus. Toks leidimas taip pat suteiks teisę nešioti savigynai B kategorijos trumpuosius šaunamuosius ginklus. Įstatymo pataisomis taip pat numatomas ir duslintuvų bei naktinių taikiklių įsigijimas privalomosios karinės tarnybos kariams ir kariams savanoriams Lietuvos Šaulių sąjungos nariai tokią teisę jau turi. Šauliams, kurie teikia pagalbą policijai ar valstybės sienos apsaugos tarnybai, įstatymo pataisomis kartu yra suteikiama teisė naudoti specialiasias priemonės ir šaunamuosius ginklus, taip pat kaip ir policijos ar valstybinės sienos apsaugos tarnybos pareigūnai. Penktadienį kovo 25-osios vakarą Jurbarko Kristijono Donelaičio Evangelikų Liuteronų bažnyčioje vyko paramos Ukrainai koncertas, kurį organizavo Jurbarko kultūros centras kartu su Liuteronų bažnyčia. Antrojo tarptautinio sakralinės muzikos festivalio jubiliate atidarymo svečiais buvo Tauragės gospel choras Gloria, atlikęs oratoriją Mesijas. Renginio metu susirinkusius sveikino kuningas Mindaugas Kairys, rajono meras Skirmantas Mockevičius bei teletiltu buvo susisiekta su ukrainiečių grupe Taruta. Jau mėnesį vyksta žiaurus karas, tiesiog genocidas. Meldžiuosi už kovojančius ir norime mes jiems padėkoti už ginamą laisvę. Ukrainiečiai yra šiuo metu be galo vieningi. Šį vakarą sujungime ir mes savo
širdis. Žinoma, visi žmonės trokšta, nori taikos, kaip jos nenorėti. Mes matome, kas vyksta, sugriaunamos mokyklos, vaikų darželiai, apšaudomi, žudomi, taikus gyventojai, išvykstantys autobusai, pilni jaunų žmonių, šeimų, vaikų, moterų, senelių. Pagalvojus per šį laikotarpį ir mūsų visuomenė Lietuvoje labai pasikeitė. Pagalvojus per tą 30 metų išlaukiančių pagalbos patiems, mes patys drauge tikriausiai per tas keletą dienų, per tą mėnesį išmokome susitelkti ir galime patys pagelbėti, ištiesti ranką esančią didelėje nelaimėje. Visi meldžiamės, kad greičiau ateitų taika. To trokštame, to meldžiamės. Labas vakaras, mėly tauragiečiai, mėly mylimi tauragiečiai. Šiandien vyksta festivalio jubiliatą atidarymas, kuris turėjo vykti šviečiant saulėje, besišypsant visiems, besidžiaugiant nuostabų pavasarį, bet taip jau įvyko, kad jisai vyksta anksčiau ir vyksta labai prasmingai, nes pas mus svečiuose choras Glorija su puikia vadove, kuri atvežė dovaną mums tuo pačiu galimybę paukoti ukrainiečiam. Nes labai gražiai pasakė gerbiamas kunigas Mindaugas, kad dabar turime būti vieningi. Ir mes šiandien ryte lankydamiesi diakonijos sandoros šeimos gerovės centre Smalininkuose matom tą vienybę. Vienybę evangeliukų bažnyčios žmonių, vienybę mūsų partnerių, jūsų ir mūsų partnerių iš Vokietijos. Čia dalyvauja tikrai mecenatas ponas Zygfridšiofen, kuris su gerbiama Vilma, kuri taip pat yra mūsų bendruomenės nariai, mūsų ambasadoriai Vokietijoje iš tikrųjų labai daug padeda. Padedant savivaldybei yra įkurti puikioje vietoje patalpas, kuriuose jie dabar gyvena 18 ukrainiečių šeimų, priglausti, pavalgę, aprūpinti viskuo. Tai akivaizdu, kad reikia visi būti kartu, reikia tiesti pagalbos ranką ir reikia bendrauti, bendradarbiauti. Todėl mielai paklausysime šito koncerto. Kažkas prisidėjo be pinigais, bet turbūt svarbu yra širdimi pajusti tą skausmą žmonių, kurie šiandieną be namų, kurie atvažiavo pas mus, kurie neturi kur grįžti ir kuriuos reikės čia priimti. O problemų daugybė yra. Ir mokykla, ir darželė, darbas, gydymas, bet aš tikiu, kad mes surasime, jeigu mes surasime lėšų, jie tikrai čia, jeigu nebus ilgai, tai tikrai prisimins tą laiką kaip smagų laiką, kaip laiką, kuriuos priėmė, priglaudė ir tikrai pasijuto tarsi savo šeimoje. Todėl linkiu gražaus koncerto, tikiuosi, jau tikrai ne pirmą ir ne antrą kartą čia esate, tikrai esate laukiami, nes choras puikus ir gražus žmonės, gražus dainos ir prasminga akcija. Linkiu gražaus koncerto. Koncerte skambėjo puikaus žiūrovų įvertinimo sulaukusi įspūdinga norvegų kompozitoriaus oratorija Mesijas. Oratorijoje Kristaus darbai žemėje buvo perteikti nuo jo gimimo iki prisikėlimo. Kadangi kūrinys buvo atliekamas anglų kalba, lietuviškai buvo skaitomos ištraukos iš Evangelijos pagal Joną bei įterpiami filmo epizodai.
Labdaros vakaro metu buvo surinkti daugiau nei 700 eurų. Šeštadienį kovo 26 dieną Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos sporto salėje Jurbarko karys komanda sužaidė paskutines reguliaraus regioninės krepšinio lygos A diviziono 2020-2021 metų sezono varžybas su naujosios Akmenės Patriot komanda. Pirmąjį kėlinį Jurbarko vardą ginantys kariai laimėjo rezultatu 24-15, o antrąjį 15-20 pralaimėjo. Tačiau jo po ilgosios pertraukos vaizdas aikštelėje kardinaliai pasikeitė. Keletas taiklių tritaškių metimų leido jurbarkiečiams pabėgti nuo savo varžovų dviženklių skirtumų. O ketvirtajame kėlinyje naujosios Akmenės krepšininkai buvo tiesiog sutriuškinti. Galutinis šio susitikimo rezultatas 101-76 leido Jurbarko kario komandai, leido pergalingai užbaigti reguliarųjį sezoną, įsitvirtinant pirmoje lentelės vietoje, iš kurios juos dabar galėtų išstumti tik vieneriomis varžybomis mažiau sužaidusi Rivilės komandai iš Vilniaus. Po pergalingų varžybų savo komandos rezultatu buvo patenkinti ir žaidėjai, ir komandos treneris Povilas Valaitis. Pagyrų žodžių negailėjo ir naujosios Akmenės Patriot komandos vyriausiasis treneris Vytautas Padgureckas. Sveiki, sveikinu su dar viena pergalė namų arenoje. Jurbarkas namų arenoje nepralaimėjo nei sykio. Sakoma, kad namuose ir sienos padeda, tai ir jums šiandien tai padėjo? Bet kokiu atveju taip, nes saugus ir galio akivaizdu, ypač papraeito sezono, kai buvo karantinai ir jų mes neturėjom visiškai kitokią aurą žaidžiant savoje salėje ir dar, kai yra palaikymas, prideda, bet iš tikrųjų nežinojom fakto, kad nesam pralaimėję savoj salėj. Čia buvo įdomus dalykas. Taip, ir reguliariam sezonui baigiantis Jurbarko komanda įsitvirtino tarp stipriausių A divizionų komandų. Tai kaip pirmi metai A divizione ir kokie įspūdžiai? Aš esu pirmus metus komandoje, Artūras yra antrus jau, tai mano įspūdžiai patys geriausi, kol kas viskas eina gera linkme, sportuojame, ruošiamės ir sieksime aukščiausių tikslų. Na ir atkrintamosios jau ne už kalnų, ar žinomas varžovas? Turbūt tik dabar vat, galėsim pasižiūrėti, nes ten lenteliai toks sąmyšis, kad neįsivaizduojam. Net patys nežinom, kurioje vietoje užbaigsim. Aš dar galiu papildyti, tai dar varžovo nežinom, kadangi yra turnyro sistema tokia, kad keturios komandos patenka iš karto, o penkta vieta su dvylikta žaidžia tarpusavį, tai dar mes savo varžovo nežinom. Na ir trumpai atkrintamųjų formatas. Kiek rungtynių žaidžiama atkrintamosiuose? Ta prasme, kiek pergalių reikia pasiekti, kad išeitumėte į kitą raundą? Visas? Ne, turbūt yra iki trijų pergalių, man atrodo, bus serijos, jeigu neklystų. Tai formatas bus toks. Tik reikia sužinoti dar, kas bus tas mūsų varžovas. Ir reikia išlaikyti formą, kadangi vieni žais, o pirmos keturios ilsėsis, kas kartais būna naudinga dėl traumų atžvilgio, bet tuo pačiu ir neturim to žaidybinio proceso. Bet, kaip supratau, treneriai ir visas trenerių štabas jau suorganizavę draugiškas rungtynės, tai tikiuosi nepamesim ritmą. Dėkuoju. Ačiū. Dėkui. Ačiū. Tai sveiki, treneris, sveikinu su eilinė pergalė namų arenoje, tai trumpai apie šios dienos varžybą. Ačiū sveikinimus. Nu ką, pergalė pasiekta, svarbiausia, kad susidarėm reguliarų sezoną be traumų, kad pasiekėm pergalę. Aišku, pirmą pusę išėjom prisnūdę, šiek tiek, aišku, ir varžovas, tai ko gero atvažiavęs nepilnos sudėties, mums davė tą tokį nusteikimą. Tai pirmą pusę, nu, nesmagi tokia buvo rungtynė. Antrą pusę, kai vėlgi pasikalbėjom, susitarėm ir supratom, ką mes turim padaryti, kur mes turim juos baus, kaip mes turim žaisti šios dienos rungtynės, viskas susitvarkė. Tai reikia pasidžiaugti, kad ir 100. taškas buvo užbaigiant reguliarų sezoną, tai smagu, reikia dėkoti Lukui Karaliui, kad mums dabar vakarienę gaus visiems nupirkti. Tai čia, sakau, yra tokių smagių momentų, kada reikia pasidžiaugti. Svarbiausia pasidžiaugti, kad sakau, užsibaigė be traumų, maksimaliai praktiškai viskas išpildant šitą reguliarų sezoną. Tai jei dabar pirmin, ruošės play-offam. Na ir pirmi metai A divizione, Jurbarkas tarp stipriausių A diviziono komandų, ar tikėjote? Tai visą, aš nežinau, tas, kai darai kažkokį darbą, vis laik, tu turi kažkokią viziją, planą ir tikslą. Tai tikslas buvo tikrai surinkti konkurencingą komandą,
kad ten būti pirmoji ir antroji vietoj galbūt ir nebuvo tokia tiksli ta, kad tai bus, bet kad į ketvirtą komandą mes turim surinkti, turim tokį būt, tai tas planas buvo. Tai smagu, kad jisai kol kas bent pavyko. Vadinasi, darbas nenuėjo šunintų dėgos, viskas gerai, tik tais dar reikia suprasti, kad nu, tos svarbiausios kovos mums tikrai prasidės. Dabar čia mes taip pirmi arba antri, bet tai nieko nereiškia. Po dviejų savaičių tu gali krist lauk ir tas visas tavo sunkus darbas nu, gali nuplaukti ir viskas prasidėti iš naujo. Tai bandysim, kad tai nebūtų. Manau, kad vyrukai teisingai supras, bandysim dar kiek įmanoma tai įskiepyti, kiek įmanoma geriau pasiruošti ir stipriai jėga startuoti pliofuose. Na ir atkrintamosios, kurio varžovo norėtumėt? Tai čia nelabai pasirinksi, visi eina į rungtynės laimėti, kaip sukris, taip sukris. Faktas, kad ten prasideda nauja, kaip pasakiau, istorija, play-offų rungtynės yra visai kitokios, ten jau kiekvienos rungtynės turi didelę svarbą, salės pranašumas turi didelę svarbą, mes aišku tą salės pranašumą kol kas turim. Tai koks bus varžovas, toks bus su visais reikėjai žais, ar tai būtų 12 komanda, ar tai būtų 5, 6, nu, tenai sakau, ten tikrai reikėjai žais su visais, nes čia yra serija, ne vienos rungtynės, tai bus įdomu. Dėkuoju. Sveiki, treneri, tai varžybos atrodė tikrai įtemptos ir sunkios pirmoje žaidimo pusėje, tai kas nutiko toje antroje, kad ar vyrai atsipalaidavo, ar kas? Neatsipaldavom tikrai, mes dar pirmoji pusėje, kol dar turėjom jėgų, tikrai dar kabinomės, dar šiek tiek ir sekėsi, sakykim, bet antroji pusėje Jurbarkas parodė savo tikrą veidą ir tas rezultatas toks ir pasidarė, tai čia net nėra ką daug komentuoti, su tokia komanda žaisti ir lygiai nėra taip paprasta, čia jau viskas to pasakyta. Na ir Jurbarkas kaip A diviziono komanda, kaip vertinate? Labai gerai. Tai gera organizacija, tai matosi, kad nu, viskas žiūrima profesionaliai, nu, visas fizinė rengimo treneriai, visa kita, nu, gera komplektacija, treneris, nu, net nežinau, tik tai linkiu didžiausios sėkmės ir viskas. Ir jie, man atrodo, čia šitoj lygoje jau išaugo tuos marškinėlius ir turi eiti aukštyn, man tai tokia nuomonė. Dėkuoju. Iš 30 sužaistų reguliaraus regioninės krepšinio lygos varžybų, Jurbarko karys komanda laimėjo 25 susitikimus bei patyrė 5 pralaimėjimus. Daugiausiai taškų 113 Jurbarko kariai surinko žaisdami su Vytauto didžiojo universiteto komanda, o mažiausiai 58 žaisdami su Rivilės komanda iš Vilniaus. Beje, tuomet ir buvo patirtas pirmasis šio sezono pralaimėjimas. Daugiausiai taškų 99 į Jurbarko kario komandos krepšį įmetė Omegos krepšininkai, mažiausiai 45 Lietuvos tarptautinio universiteto komandos žaidėjai. Šiuose varžybose, vykusiuose praėjusiu metu spalio 23 dieną, Jurbarko kariai surinko daugiausiai rekordų. 104 naudingumo balus, atkovojo 50 kamuolių, atliko 21 rezultatyvų perdavimą, perėmė 9 kamuolius, blokavo 3 metimus bei įmetė 21 dvitaškį, 6 tritaškius ir sumetė 19 baudos taškų. Kalbant apie asmeninių žaidėjų pasiekimus, tai Vytautas Šarauskas per vienerias varžybas pelnė po vidutiniškai 17 taškų, Deividas Rinkūnas po 13,5, Lukas Žukauskas 10, Ignas Bilinskas 9,5 taško. Per visas 30 varžybų komanda surinko 2462 taškus, o į savąjį praleido 2145.